Futbolo radijas Radio Centras. Nauja karta, nauja televizija. S plus išmanioji televizija, plus TV. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto, ne vandenį. Ir iš tiesų, Bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Pusės, Vytautas po kavos, Vytautas po vertės, Vytautas kraujo dėjimo, Vytautas po maisto, Vytautas vakarėlio, Vytautas po sporto, Vytautas atgauk jėgas ir mineralus. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas.
Šią gražią šeštadienio pavakarę džiaugiuosi, kad įsijungėte mūsų tiesioginę transliaciją. Pirma lyga grįžta į jūsų ekranus. Į stadionus pirma lyga jau grįžo už vakar Liepos 29 dieną. Vakar taip pat vyko keletą susitikimų. Nu, prieš tai buvo kelių savaičių pertrauka pirmoje lygoje. Dabar, galima sakyti, prasidėjo antroji sezono dalis. Jūsų ekranuose centrinis turo susitikimas. Futbolo akademija Šiauliai šiuo metu antroje vietoje turnyrinė lentelė esanti Saulės miesto futbolininkai šiandien savo Šiaulių miesto stadione priima Klaipėdos Neptūno komandą, kuriai šiek tiek sunkiau sekasi šio sezono pirmojo lygoje. Jie ir į tą pertrauką išėjo galbūt ne pačiomis geriausiomis nuotaikomis, turėjo laiko per pertrauką sustiguoti savo žaidimą Kestučio Ivaškevičiaus auklėtiniai. Jie šiuo metu pirmojo lygoje užima 10 vietą, na tiesa dalinasi 9-10 vietas su Baltijos futbolo akademija, kuri už vakar galbūt kiek netikėtai pralaimėjo Kauno Žalgirio B komandai, tad Baltijos futbolo akademija savo šio turo susitikimo jau sužaidė ir Klaipėdos Neptūnas šiandien iškovojęs bent tašką turi galimybę aplenkti turnyrinėje lentelėje Vilniaus jaunuosius talentus, nuo Klaipėdos jauniesiems talentams tai padaryti tikrai nebus lengva, jų varžovai Šiaulių futbolininkai tvirtai šiuo metu įsitaisė antroje turnyrinės lentelės vietoje, vakar jų pagrindiniai varžovai turnyrinėje lentelėje Jonavos futbolininkai savo pergalę iškovojo ir padidino atotrūkį nuo Šiaulių komandos iki 8 taškų. Matėte ir Klaipėdos komandos sudėtį, čia ir Šiaulių komandos sudėtis bei atsarginiai žaidėjai bus galima susipažinti su tomis sudėtimis jau galbūt rungtynėms prasidėjus. Tad dar grįžtant į tą turnyrinę lentelę, Jonava vakar iškovojo pergalę 2-0 prieš Sūduvos B ekipą, tai buvo jų 14-oji pergalė. 42 taškus yra surinkę Eisvino Utyros auklėtiniai ir Šiauliai šiuo metu atsilieka 8 taškais nuo lyderiaujančių Jonavos futbolininkų, tačiau šiauliečiai yra sužaidę 2 susitikimais mažiau. Šiandien iš tų 2 susitikimų bus sužaistas 1 prieš Neptūną, na ir dar vieną atkeltą mačą ateityje. Šiaulių futbolininkai sužais su Kretingos Minijos ekipa. Tad šiandien Šiaulių ekipa turi galimybę nukirpti savo atsilikimą nuo lyderių iki 5 taškų. Nu, prieš pat tą pertrauką labai svarbią pergalę čia Šiauliuose iškovojo Šiauliai tarpusavio rungtynėse su Jonava. Nutraukė tada Jonavos komandos 12 pergalių seriją šiauliečiai, iškovodami pergalę 3-1. Jau pačią pirmą minutę Sergejus Amirzianas ten pasižymėjo, vėliau jis mušė ir dar kartą. Mušė ir Dominikas Kubilinskas ir puikia pergalė iškovojo tada Mindaugo Čiapo auklėtiniai Liepos 3 dieną, beveik prieš mėnesį čia Šiauliuose. Vėliau šiek tiek vos neprisižaidė šiauliečiai, kurie dabar yra palydimi plojimais, pasirodo ant vėjos ir teisėjai, ir abiejų komandų startiniai 11-ukai. Taigi prieš pat pertrauką šiauliečiai vos neprisižaidė ir vos neišbarstė taškų rungtynėse Marijampolė prieš Sūduvos B komandą, kurie šiuo metu yra turnyrinės lentelės apačioje. Ten tik per pridėtą laiką Vaidas Viktoravičius išgelbėjo Šiaulių komandą, muždamas įvartį ir išplėšdamas komandai pergalę 2-1. Ir tai buvo 11-oji Šiaulių komandos pergalė. Iš viso 34 taškus yra šiauliečiai, jie jau yra iškovoja 3 pergalės iš eilės, Klaipėdos Neptūnas šiuo metu fiksuoja 3 pralaimėjimų iš eilės seriją, tačiau visa tai buvo prieš pertrauką ir pažiūrėsime, kaipgi abejoms komandoms seksis atrasti savo žaidimą po tos pertraukos. Netrukus prasidės šis centrinis turo susitikimas. Na dar greit apžvelgiant į tai, kas vyko už vakar ir vakar. Už vakar vienintelis susitikimas buvo sužaistas Kaune ir Žalgiris nutraukė savo 9 pralaimėjimų iš eilės seriją, iškovodamas 2 sezono pergalę, 6 tašką, įveikdamas 2-0 rezultatų Baltijos futbolo akademijos auklėtinius. Nuo vakar 3 susitikimai buvo sužaisti pirmoje lygoje. Jonava, minėjau, iškovojo pergalę 2-0 prieš Sūduvą. Riteriai taip pat paskutinėmis rungtynių akimirkomis iškovojo pergalę 2-1 prieš Miniją. Ir Mažeikiuose Bobrungas nutraukė savo nesėkmių seriją įveikdamas atmosferą 3-1. O čia prasidėjo rungtynės Šiaulių miesto stadione. Ir
rungtynės, aišku, svarbios, tačiau tuo pat metu ir tokio šventiškos. Buvo čia ir fanų zona, ir jau nuo pat dienos čia buvo kviečiami atvykti sirgaliai. Ir jaunieji sirgaliai, kurių čia labai nemažai susirinko, ir įvairūs konkursai vyko prieš šias rungtynės, čia pirmoji Šiaulių komandos ataka. Tad nemažai ir Šiaulių futbolo akademijos jaunųjų auklėtinių palaiko dabar jau saugusių komandą, kurioje taip pat nemažai jaunimo. Tačiau yra ir tų patyrusių žaidėjų, ir tas patyrusių žaidėjų ir jaunimo mišinys kol kas puikiai kovoja šio sezono pirmoje lygoje. Mindaugas Čiapas taip pat labai svarbi to dalis, treneris atvykęs į Šiaulių komandą. Pirmas sezonas jam treniruojant Šiaulių ekipą, ir kol kas šiauliečiai taip užima antrąją vietą, nusileidžia kol kas Jonavai, tačiau 11 pergalių, vos vienas pralaimėjimas ir vienerios lygiosios. Birželio 19 dieną čia auklėtinį nusileido Panevėžio ekipai, tai buvo vienintelis jų pralaimėjimas. Na ir sezono pradžioje Šiauliuose, tiesa, Gitarių stadione, dirbtinės dangos stadione, buvo sužaista 1-1 su Bangos B ekipa. Tad tai vienintelis dvi rungtynės, kuomet barsi taškus Šiaulių ekipa. Klaipėdai sezonas sunkesnis, buvo ir pakilimų, buvo ir tokių nuopolių, ir dabar vienas iš tų nuopolių, minėjau, trys pralaimėjimai iš eilės. Visi jie patirti minimaliais skirtumais, tiesa, skirtingomis tekmėmis vyko tie susitikimai. Liepo 6 dieną 3-4 rezultatyviose rungtynėse Panevėžiui nusileido klaipėdiečiai, tačiau ten jie atsilikinėjo 0-4. Ir antrajame kilnė patys pelnė 3 įvarčius, turėjo dar galimybę išplėšti ir lygiasias, tačiau pralaimėjo ten klaipėdiečiai, o čia Petravičius. Bei pirmasis smūgis į vartus, tačiau nepavojingas šis smūgis. Ir mato Daškaus rankose kamuolys. Čia dar kartą šis pakartojimas, Matas Daškus neturėjo daug problemų gaudydamas šį kamuolį. Visos linksmybės, kurios vyko prieš rungtynės, jau yra baigtos. Na tiesa, ten dar likę keletas jaunųjų sirgalių fanų zonos atrakcijose. Tačiau didžioji dalis jų jau stebi tribūnose Šiaulių komandos pasirodymą. Puiki diena, graži diena, puiki diena futbolui. Nemažai čia ir sirgalių susirinko iš Šiaulių miesto stadiono. Tad labai smagu, kad pirmos lygos kovos grįžta į futbolo stadionus, ir labai smagu, kad pirmos lygos kovos grįžta ir į jūsų ekranus. Šiandien tuo pat metu prasidėjo ir dar vienas susitikimas pirmojo lygoje. Tad du mačai šiandien antroje pagal pajėgumą Lietuvos futbolo lygoje, ir šiandien Panevėžyje prasidėjo susitikimas tarp Panevėžio ir Bangos ekipų dublerinės komandos. Šiaulių komandos išpolis, na kaip ir buvo galima tikėtis, Šiauliai kol kas daugiau kontroliuoja kamulį, jie yra šių rungtynių favoritai, tačiau vėlgi ta pertrauka, ir pažiūrėsime, kaipgi tą pertrauką išnaudojo abi komandos bei jų treneriai. Šiauliams vadovauja Mindaugas Šepas, visai netrukus jau rugpjūčio 6 dieną švesintis 43 metų gimtadienį, ir jo oponentas 36 metų Klaipėdos komandos strategas Kęstutis Ivaškevičius. Šiaulių komandos vienuolikėje nieko netikėto, nieko naujo. Standartinis tas vienuoliktukas nusistovėjo sezono eigoje. Bus galima jį apžvelgti. Klaipėdos komandoje yra šiek tiek pokyčių ir yra šiek tiek netekčių. Nėra ten vieno iš rezultatyviausių komandos žaidėjų kartu su Mariumi Papšiu, Jono Bičkaus. Ir nėra gynybos grandyje žaidžiančioje Gidėjaus Dusevičiaus. Tai yra startinė sudėtė žaidėjai, tačiau šiandien be jų priverstas versis Ivaškevičius, o čia Šiaulių komandos išpolis. Misiūnas ten baudos aikštelėje, ir galiausiai klaipėdiečiai apsigina. Ne visada jiems pavyksta sėkmingai apsiginti. Viena iš tų komandų pakankamai nemažai įvarčių prasileidžiančių yra Klaipėdos Neptūnas. Po daugiau negu du įvarčius jie prasileidžia, iš viso 31 įvartį jau praleido per 14 susitikimų. Visiška priešingybė Šiaulių komando žaidime, jie yra geriausiai besiginanti komanda visoje pirmoje lygoje, tik 7 praleisti įvarčiai per 13 susitikimų.
Tai yra kiek daugiau nei po pusę įvarčio praleidžia per kiekvieną mačą šiauliečiai. Jonava pagal šį rezultatą yra antra, tačiau Jonava sužaidusi dviejomis rungtynėmis daugiau nei Šiauliai yra praleidę 5 įvarčiais daugiau. Tačiau ne tik apie Šiaulių komandos gynybą galima kalbėti ir apie jų polimą. Vidutiniškai po 3 įvarčius pelno Čepo auklėtiniai, tad sustikuota žaidimas tiek vienoje, tiek kitoje aikštės pusėje. Vidutiniškai 3 pelnomi įvarčiai, po kiek daugiau nei pusę praleisto įvarčio per mačą. Geriausias įvarčių santykis iš visų 14 pirmenybių komandų, na tik tiek, kad Jonava užfiksavo tą įspūdingą pergalių seriją. Ir labai geras Jonavos komandos žaidimas neleidžia šiauliečiams būti pirmoje turnyrinės lentelės vietoje. Tačiau kova ten atkakli ir šiauliečiams buvo labai svarbu tarpusavio susitikimą laimėti. Ta jie padarė, sužaisdami labai gerą mačą. Apsigina klaipėdiečiai ir galbūt būtent nuo svečių komandos sudėties apžvalgos galima pradėti. Vartose nieko naujo, nieko netikėto, 24-asis numeris Matas Daškus ir aikštė žaidėjai. 4-asis numeris Tautvydas Špiegis. 90-asis Simonas Juška, 94-as numeris Aurimas Skurdelis, 20-asis numeris vienas iš komandos naujesnių veidų Ainis Vilavičius. Tai yra tie žaidėjai daugiausia prižiūrintis komandos vartų apsauga. Taip pat aikštėje yra ir 10-asis numeris Marius Papšys, apie jį daug kalbėti nereikia, viena ryškiausių Klaipėdos Neptūno asmenybių ir ne tik jo CV tai sąlygoje, tačiau ir jo žaidimas šiame sezone 8 pelnyti įvarčiai pirmojo lygoje ir dar galima pridėti pokerį LFF taurės vienose iš rungtynių, tiesa ten jau klaipėdiečiai savo pasirodymą baigė. Na ir be mano išvardintų žaidėjų, Klaipėdos komandos sudėtyje 11-asis numeris Leo Sonas, 32-asis Neilas Urba, 33-asis Adomas Ankudinovas ir du polėjai Maksimas Lukaševičius, baltarusis, po keletos metų pertraukos sugrįžęs į Lietuvą, taip pat visai neseniai papildęs Klaipėdos komandą, jau ir pasižymėjęs įvarčiais. Ir kartu su juo Laurinas Barsteika, 37-asis numeris, baltarusis vilki 50-uoju numeriu paženklintus marškinėlius. Čia Levasonas nespėja prie kamulio. Nėra Jono Bičkaus. 8 įvarčiai pirmoje lygoje, dar porą tikslių smūgių taurės varžybose. Be jo, šiandien verčiasi Kestutis Ivaškevičius, jo vietą pastatytas Laurinas Barsteika. Šį sezoną pirmoje lygoje įvarčiais dar nepasižymėjęs, nors aikštė buvo pasirodęs 13 susitikimų. Na ir Šiaulių komandos sudėtis. Jeigu kas atidžiau stebite Šiaulių komandos šio sezono pasirodymus, na, tame startinėme 11-uke daug netikėtumų neturėtumėte išvysti. Sezono eigoje susiformavęs Čepo 11-ukas, vartose 61-asis numeris Gustas Boliutavičius, aikštėje žaidėjo 2-asis numeris Ernestas Pilypas, 5-asis Kristupas Mantinis, 7-asis Justas Petravičius, 10-asis Dominikas Kubilinskas, 19-asis Simonas Paulius, 22-asis Sergejus Amirzianas, 27-asis Ronaldas Misiūnas, 29-asis Deividas Dovidaitis, apie jį bus galima pakalbėti, visai nesenai ir vieną iš apdovanojimų nusigelbės jis pirmojo lygoje. Ir dar porą nepaminėtų žaidėjų, gynybos grandies žaidėjai, gynybos ta šis pamatas, 77-asis numeris 22 metų vidurio gynėjas Rokas Leketas ir 82-as numeris komandos kapitonas veteranas 38 metų gynėjas, buvęs Lietuvos rinktinės gynėjas Algis Jankauskas. Jis yra komandos kapitonas, Marius Papšys, vilki kapitono raišti Neptūno komandoje. O čia ir pirmasis šių rungtynių kampinis.
bei plojimai tribūnose. Patiko tas vaizdas sirgaliams. Dar kartą turime galimybę ir mes matyti praėjusio epizodo pakartojimą. Ir ten Algis Jankauskas, mano jau paminėtas, pavojingas ne tik gynyboje, tačiau ir puolime. Ir šį sezoną 3 įvarčiai jau pirmoje lygoje pavyko Algiui Jankauskui pasižymėti ir taurės vienose iš rungtynių. Beje, taurėje šiauliečiai vis dar tęsė savo pasirodymą, viena iš 2 pirmos lygos komandų, kuri praėjo tuos pirmuosius 2 etapus. Hegelman LFF taurėje pirmajame etape 2-1 sunkiai šiauliečiai įveikė Panerio ekipos pasipriešinimo, vėliau 3-1 nugalėjo Sanedė ekipą ir pateko į ketvirtfinalį. Čia turi būti įvartis, tačiau jo nėra. Simonas Paulius ten buvo vienas prieš vartininką, pavojingiausias momentas. 12 minutė. Dar kartą šis epizodas, na čia tiesiog puikus Petravičiaus saldainiukas įkirtusiam Simonui Pauliui. Nuošalės jai neklystų nebuvo ir ten jau gelbsti Klaipėdos komandą nuo įvarčio Matas Daškus. O dar grįžtant į taurės reikalus, taigi šiauliečiai prasibrovė į ketvirtfinalį. Ketvirtfinalio pradžia numatoma rugpjūčio antroje pusėje ir ten šiauliečių varžovai bus taip pat pirmoje lygoje rungtyniaujantis Plungės Babrungas. Tad 2 pirmos lygos komandos prasibrovė į tarp 8 stipriausių taurės ekipų ir jos susitiks tarpusavyje ketvirtfinalyje. Tad jau yra aišku, kad tarp 4 geriausių taurės komandų turėsime ir pirmos lygos atstovus. Klaipėdiečiai taurėje krito, o Šiaulių komandos išpuoliai tęsiasi ir dar vienas smūgis. Porą minučių poiliui, porą pavojingų progų, na galbūt dabar tas momentas nebuvo toks aštrus. Dar kartą šis epizodas. Pilypo perdavimas ir čia kamuolys atkeliavo iki Amirziano, jo smūgis šalia vartų. Į tolimą į vartų kampą taikė Šiaulių komandos vienas iš rezultatyviausių šio sezono žaidėjų su 5 įvarčiais. 6 įvarčius turi Petravičius. Na, tačiau Šiaulių komandoje ten mušo beveik visi. Ir tas pats Algis Jankauskas, ką jau minėjau, 3 įvarčiai. O užbaigiant Neptūno kelią pirmoje LFF taurėje, jie po 11 metrų baudinių serijos 10-11 krito prieš Babrungą. Na, stebint paskutinės Šiaulių komandos atakas, peršasi tokia išvada, kad po truputį tas įvartis bręsta. Kol kas atsilaiko klaipėdiečiai gynyboje, tačiau jau buvo poro aštrių momentų, kuomet tikrai, ypatingai Simono Paulių situacijoje, šiauliečiai galėjo pasižymėti. Algis Jankauskas. Žaidėjas iškart pakelinti Šiaulių komandos lygį į kitą lentyną ir tą lygį Šiaulių komanda demonstruoja kol kas šiame sezone, bent jau pirmoje šio sezono pusėje. Dar viena Šiaulių komandos ataka, šį kartą viskas nesibaigė smūgių į vartus ir Matas Daškus. 22 metai jam, priešingoje aikštės pusėje Šiaulių komandos vartus gina vienas geriausių pirmos lygos jaunųjų žaidėjų Gustas Boliutavičius, jam 20 metų. Na, o pats geriausias jaunasis pirmos lygos žaidėjas pirmojo sezono pusėje buvo pripažintas tiek pačios pirmos lygos, tiek visų komandų. Deividas Dovidaitis jau buvo užsiminęs. Čia Justas Petravičius. Susitvarko kamuolis, smūgis kairė koja. Būtent dabar rezultatyviausia Šiaulių komandos šio sezono pirmos lygos žaidėjas buvo jūsų ekranuose, o čia ir tas smūgis į vartus. Pasistatė kamuolį ant kairės kojos ir pabandė nuginkluoti varžovo vartininką
Justas. Na, grįžtant dar prie Deivido Dovidaičio. Trys įvarčiai šį sezoną. 18 metų jam. Ir geriausias pirmojo rato pirmos lygos jaunasis žaidėjas. Dalyvavęs jau ir U19 rinktinės stovykloje. Čia nėra pražangos. Ar vis tik fiksuojama pražanga, šiek tiek galbūt pavėluotas teisėjo švilpukas Kęstutis Bartuškevičius šiandien. Ir šių rungtynių vyriausias teisėjas, čia Sergejus Amrizianas, ir jau atsisveikinęs su kamuliu buvo šiek tiek stumtelėtas Sergejus. Nu, grįžtant prie teisėjų korpuso, Kęstutis Bartuškevičius, aikštės teisėjas, jo asistentai Jokūbas Kupčinskas ir Guostė Joniukaitė, ir ketvirtasis teisėjas, tiksliau teisėja Jurgita Mačikunytė. O čia baudos smūgis, galimybė pakelti kamuolį į baudos aikštelę. Ten yra, aišku, ir Algis Jankauskas. Ir va taip. Pavojus vėlgi prie Klaipėdos komandos vartų. Dar kartą šis epizodas. Algis Jankauskas jūsų ekranuose, jei neklystų, jis ten ir pabandė nuginkluoti varžovų vartininką. Algis Jankauskas arba Ernestas Pilipas, jei neklystų, ten buvo, bet panašu, kad Algis Jankauskas. Jis dar rungtyniaudamas ir prie Čiaburino Sūduvoje buvo svarbus tas standartinių padėčių žaidėjas. Kol kas žaidimas praktiškai į vienus vartus. Klaipėdos komandos išpolių nematome ir apskritai klaipėdiečiams kol kas sunku ir tą kamulį ilgiau palaikyti dabar. Klaipėdiečiai su kamuliu bando pereiti į varžovo aikštės pusę ir pavyksta tą padaryti. Ankudinovas buvo su kamuliu, dabar su juo ir Barsteika. Bei Sonas. Vienas iš komandos svarbesnių žaidėjų. Komandos, kurioje prieš pat tą pertrauką buvo keletas papildymų. Iš Kretingos minijos komandos ir Ainis Vilavičius atvyko, ir Simonas Juška, ir Neilas Urba. Visi jie yra aikštėje. Neilas Urba jau ir įvarčių sugebėjo pasižymėti. Rungtynėse prieš Vilniaus Žalgirį Liepos 3 dieną. Na ir dar vienas komandos naujokas, baltarusis, apie tai jau minėjau, Maksimas Lukaševičius. Rungtynėvis anksčiau ir Lietuvoje, ir netgi ne vienoje komandoje, ir Tauragės Tauro ekipoje. Jis šiek tiek pasibuvo ir Šilutėje, ir Palangoje, ir Klaipėdos Koralo komandoje. Žaidęs ir Baltarusijos U21 rinktinėje. Legionieriui 29 metai, dubliai jis mušė į Panevėžio vartus, kuomet klaipėdiečiai bandė išsigelbėti. Dabar Kubilinskas pabandė, pataiko į varžovą. Na ir nors Šiauliai atakuoja, jau turėjo 3-4 geras progas, porą netgi labai gerų momentų, tačiau įvarčio nėra, vis dar rezultatas 0-0. Minėjau apie Klaipėdos komandos papildymus. Na, prieš tą pertrauką vieno papildymo sulaukė ir Mindaugas Čiapas. Į vartininkų gretas atvyko Šarūnas Jurevičius iš Panevėžio komandos. Panevėžėje jis daug minučių negavo. Viename susitikime šį sezoną buvo pasirodę sąlygoje. Sužaidė beveik valandą ir vieną kėlinį sužaidė pirmoje lygoje, gindamas Panevėžio vartus. Tad sulaukė Šiaulių komandos pasiūlymo. Šarūnas Jurevičius, įvertinęs tai, kad Panevėžyje daug laiko jis negauna, atvyko jis į Šiaulius. Jis yra registruotas šioms rungtynėms, tačiau jis šiuo metu yra ant suolo, na ir Šarūnas Jurevičius
taip pat bus ir žaidžiantysis komandos vartininkų treneris. Ir tokiam kaip Gustui Boliutavičiui, tai taip pat puikiai galimybė pasisemti žaidimo žinių iš labiau patyrusio vartininko. Žaidžia kamuolį nuo kampinio gairelio šiauliečiai, Kubilinskas, aštrus jo perdavimas. Ar kai kur galbūt klaipėdiečiams pasiseka, kai kur gelbėjo vartininkas, kai kur sudirbo komandos gynybą ir tai leidžia kol kas neprasileisti įvarčio klaipėdiečiams. Tačiau aišku, pirmosios 20 minučių priklauso Šiauliams ir laiko dar labai daug šiose rungtynėse. Vien tik taip gintis tikėtina gali neužtekti klaipėdiečiams, kurie kol kas, jeigu ką ir bando sukurti, tai bando sukurti kairiuoju kraštu, kur yra Laurynas Barsteika. ...22 minutė šiose rungtynėse, Justas Petravičius jūsų ekranuose ir Ernestas Pilypas. Vienas iš taip pat tų patyrusių komandos žaidėjų, ir apskritai, jau minėjau, labai subalansuota yra Šiaulių komandos sudėtis. Ten ir yra ir patyrusių veteranų, yra ir daug perspektyvaus jaunimo. Ir tas ryšys tarp jaunimo ir patirties kol kas puikiai atsispindi ir Šiaulių komandos rezultatuose. Na ir Šiaulių komanda kol kas turi ne tik gerą sezoną, 11 pergalių, 34 taškai, antra vieta turnyrinėje lentelėje, tačiau nemažai pasiekimų, ypač šią vasarą pasiekė ir Šiaulių komandos vadovybė, pavyko pratęsti sutartį su savo jaunaisiais talentais, galbūt po šios situacijos ir Matas Daškus šiek tiek galbūt ir išgelbėjo komandą. Vėliau kamuolys lietė virpsta. Tačiau dar vienas labai pavojingas momentas. Dar kartą ši situacija ir Misiūnas. Matas Daškus, panašu, kad išgelbėjo komandą. Jeigu ne jis, galbūt kamuolys būtų įrėdėjęs į vartus. Daškus kamuolį šiek tiek palietė ir vėliau jau virpstas išgelbėjo Klaipėdos Neptūno komandą. Tad vėlgi, gynyboje kartais pavyksta sudirbti klaipėdiečiams, tačiau kartais jų gynyba būna išdraskyta ir tada jau tenka atsisukti į vartininką arba į fortūną. Na ir įdomu, kiek ilgai taip gali laikytis klaipėdiečiai. Bent 5 jau tokius pavojingus momentus, kai kurie netgi labai pavojingi momentai, suskaičiuoju jau aš, sužaisto dar tik kiek daugiau nei pusę pirmojo kėlinio. Tačiau aišku, realizuoti tos progas reikia ir šiauliečiai progų susikūrė, tačiau jų nerealizuoja. Tai galbūt kol kas gali būti didžiausias galvos skausmas Mindaugui Čepui. Progų realizacija. Nu, kalbant apie tuos pasiekimus jau už aikštės ribų, tai dar šią vasarą šiauliečiai pratėsi sutartį ir su Deividu Dovidaičiu, apie jį jau kalbėjau. Pratėsi sutartį ir su dar keletą savo jaunųjų talentų Šiaulių komanda. Na, tų talentų dabar aikštėje nėra, jie yra ant suolo. Tai ir Grantas Eseliūnas, buvęs jau ir U19 rinktinėje. Ir Dovidas Jansonas. Ir tie patys broliai. Dvinėjai Micevičiai, Gabijus ir Gabrielius. Pilypas baudos aikštelėje. Kubilinskas perdamas ten į vartininko aikštelę ir dar vienas smūgis galva, Misiūnas. Misiūnas dažnai atsiduria tame pačiame karščiausiame taške ir nemažai jau progų turėjo jis prie sėkmės, jau netgi galėjo ir kokius du įvarčius pelnyti. Čia smūgis galva ir kamuolys virš vartų, tačiau vėlgi
įleistas prie pat vartininko Misiūnas. Vartininko aikštelėje gera galimybė smūgiuoti. Ir čia jau vėlgi komandos gynyba paliko vartininką tiesiog su šaudimui. Sunku kol kas klaipėdiečiams. Na, apskritai sunkus periodas prieš pertrauką. 3 pralaimėjimai, 3-4 Panevėžiui, 1-2 Vilniaus Žalgirio B komandai ir 1-2 Minijai. 3 pralaimėjimai iš eilės, paskutinė pergalė iškovota Birželio 20 namie prieš Kauno Žalgirio B komandą. Marius Papšys, dabar jo individualus meistriškumas ir va taip. Pirmasis momentas ir prie Šiaulių komandos vartų. Na ir sakyčiau, nors futbolas be įvarčių, tačiau tų momentų yra, aišku, beveik visi iki šio momento buvo į Klaipėdos komandos vartus, dabar Marius Papšys. Ir jo šipsenėlė. Na, aišku, tai yra tas žmogus, tas vardas, tas žaidėjas, į kurį turėtų ryškiausiai krypti Šiaulių komandos gynybos akis. Marius Papšys. 8 įvarčiai pirmoje lygoje ir pokeris į Panevėžio ekrano komandos vartus. Kuomet Taurės pirmajame etape po pratesimo klaipėdiečiai 5-2 nugalėjo Panevėžio ekrano ekipą ir Marius Papšys ten pelnė 4 įvarčius. Na ir aišku, jeigu ten Mariui būtų pavykę pasižymėti, na tai prieš žaidimo logiką būtų tas įvartis. Tačiau būna ir tokių momentų, tai galbūt bus toks žadintuvas Šiaulių komandos gynybai. Dabar netikslus perdimas, klysta šiauliečiai. Ir Barsteika su kamuliu. Čia tolimas perdimas ir Lukaševičius ir dabar porą momentų iš eilės pavojingų sukūrė klaipėdiečiai. Maksimas Lukaševičius, baltarusis, 2 įvarčiai, 1 iš 11 metrų žymos, kitas jau įžaidimo prieš Panevėžį. Prieš pat pertrauką pirmoje lygoje. 3 rungtynės jau sužaidęs yra baltarusis Neptūno gretose. Iš Baltarusijos lygos jis atvyko į Lietuvą ir sustiprino polimo grandį. Klaipėdos Neptūno komandos polimo grandį, nors tas polimas, sakyčiau, nėra didžiausia šio sezono Neptūno problema. Jie pelno po beveik 2 įvarčius per mačą. Minėjau, praleidžia jie po kiek daugiau nei 2 įvarčius. Ir buvo tokių pasirodymų, kuomet ir po 5 įvarčius prasileisdavo klaipėdiečiai. 5 įvarčių prieš Šiaulius jie neprasileido pirmose tarpusavio rungtynėse, dar kovo mėnesį, kovo pabaigoje, tačiau namuose 0-3 tada pralaimėjo klaipėdiečiai, daug variantų ten jie neturėjo. Jankauskas, Daudaitis ir Viktoravičius tada mušė įvarčius šiauliečiams. Na, šiose rungtynėse galima sakyti, kas minutę po vieną smūgį į vartus. Ar tai pavojingesnis smūgis, ar mažiau pavojingas, tačiau praktiškai kas minutę. Matome pavojingus momentus. Galbūt vieni momentai labiau pavojingi, kiti mažiau. Tačiau, nors rungtynės be įvarčių, tačiau pakankamai atviros. Ir visgi beveik pusvalandį sužaista, tačiau pagrindiniai skaičiai yra 0-0. Amirzianas įjungia aukštesnę pavarą, tačiau galiausiai ne jis pirmas prie kamulio. Sergejus Amirzianas, 21 metai jam, taip pat dar jaunas futbolininkas, o čia toks šansas ir pirmasis įvartis. Simonas Paulius.
Jo įvartis sužaidus praktiškai pusvalandį. 30 minutę. Simonas Paulius nuginkluoja varžovų vartus. Na ir tas įvartis jau prieš kokias 15 minučių brendo. Klaipėdiečiai turėjo porą momentų, o čia vėlgi galbūt tikėjusi nuošalės, tačiau Simonas Paulius labai jau grubiai paliktas vienas. Ir Matas Daškus šį kart savo komandos jau neišgelbsti. Pirmasis Simono įvartis šiame sezone pirmoje lygoje. Dabar pražanga ir vienas iš Klaipėdos komandos žaidėjų ant vejos. O Kubilinskas, na Mindaugas Čiapas ir gėrimą atnešė savo komandos žaidėjų ir dar tikėtina keletą žodžių leptelio apie žaidimą. Na, klaipėdiečiai parodė, kad gali užpulti, gali kontratakuoti pavojingai. Ir tie porą momentų buvo pakankamai aštrus. Ir Marius Papšys susikūrė momentą vėliau. Lukaševičiui ir komandos draugai padirbėjo išvesdami jį į ataką. Ir tie porą momentų buvo tas signalas, kad šiauliečiai net ir mušė į vartį. Dar aišku, čia nieko neišsprendė. Filipas dabar klaidina savo varžovą. Na, tas Šiaulių komandos jaunimas, turėdamas tokius žaidėjus užnugurėje, kaip Filipas, kaip aišku, Algis Jankauskas, ir pats jaučiasi drąsiau. Ir šiaip Šiaulių komandos jaunieji žaidėjai šį sezoną, ne tik kalbant apie Dovidaitį, tačiau ir visi kiti pakankamai ryškiai spindi pirmoje lygoje. Ir netgi tie nestartinės sudėtie žaidėjai savo indėlį įnašą kildami nuo suolo. Juos jau minėjau, tai ir Micevičiai gaunantį šiek tiek progų pirmoje lygoje. Galbūt tų progų šiek tiek daugiau gauna Gabrielius Micevičius, jau ir porą įvarčių pelnės pirmos lygos kovose. Ir tas pats Jansonas, aišku, išsiskiria šį sezoną, kuomet gauna progų. Ten Kristupas Mantinis šiek tiek susižeidęs. Jo brolis Karolis kol kas ant suolo. Na, Karolis Mantinis turėjo problemų su petimi. Galiausiai grįžo į rikiuotę. Prieš pertrauką netgi įvartį mušė, pradėjęs startinėje sudėtyje rungtynės prieš Sūduvą. Tai buvo pirmas Šiaulių komandos įvartis tose rungtynėse. Ir ten Marijampolėje Karolis rungtynės pradėjo startinėje vienuolikėje. Šiandien jis ant suolo. Algis Jankauskas. Na, šiauliečiai savo tikslą pasiekė, taip inirtingai jo siekė. Pažiūrėsime ir toliau. Šiaulių komandos atakų antplūdis nesibaigs, panašu, kad ne, dar vienas smūgis šiek tiek virš vartų, tačiau proga buvo gera. Ir vėlgi Misiūnas. Na, pirmajame kelinyje per sužaistas beveik 35 minutės šiauliečiai susikūrė tiek progų, kad galėtų pelnyti ir 2, ir 3, o sėkmės atveju netgi ir 4 įvarčius. Matas Daškus dabar jūsų ekranuose. Mindaugas Čiapas vėlgi. Jūs nematote, tačiau padėjo atsigaivinti savo auklėtiniams. Aišku, karštis jau netoks didelis, kai buvo Lietuvoje visai neseniai. Tačiau atsigaivinti be abejo reikia. Ištaikius tam tikrą momentą.
Dabar būtent lygiai 35 minutės sužaistos pirmajame kėlinyje, 1-0 po Simono Pauliaus įvarčio. Dar vienas žaidėjas per savo karjerą prikaupęs daugybę patirties ir A lygos kovose, ir užsienyje, ir aišku Lietuvos rinktinėje. 30 metų jam žaidimo kreivė šiek tiek krito, tačiau krito galbūt lyginant tą jo žaidimo aukščiausiame lygyje. Čia pirmoje lygoje jis yra vienas iš svarbesnių komandos žaidėjų, Petravičius. Vienas prieš vieną, prieš savo oponentą. Klaipėdos komandos bandymas kontratakuoti. Lukaševičius turi pastabų komandos draugams. Petravičius ten aišku buvo nuošalyje ir net nedalyvavo šioje atakoje, kuri baigėsi nesėkmingu Kubilinsko perdamu. Dominikas Kubilinskas taip pat. Galima besti pirštų ir į jį. Taip pat vienas svarbesnių Šiaulių komandos žaidėjų. Nori apskritai, aš daug geriu Šiaulių komandą, tuos jų žaidėjus, na tačiau tas vaizdas aikštėje leidžia tą daryti. Klaipėdos komandoje kol kas sunku kažką išskirti. Marius Papšys tame viename epizode pasižymėjo savo individualių meistriškumų. Na ir Lukaševičius dar buvo atsidūręs mūsų ekranuose, kuomet turėjo tikrai gerą momentą. Ir kontratakuoti klaipėdiečiai parodė, kad gali. Tačiau gynyboje problemų yra, o dabar dar ir galėjo ir patys įsimušti į vartį į savo vartus. Kampinis. Šiauliai kol kas įvairiais būdais randa galimybių, kaip sudraskyti varžovų gynybą. Ir standartinės situacijos pavojingos, o čia ir įvartis po kampinio standartinė situacija, apie ką ir kalbėjau. Šį kart ne galva, šį kart kojomis, tačiau muša įvartį Šiaulių komanda. Na, tai momentas. Ankstesnis momentas, galbūt pamatysime ir įvarčio epizodą Algis Jankauskas. Algis Jankauskas muša ketvirtą savo įvartį pirmoje lygoje ir dar kartą Misiūnas, jo rezultatyvus perdavimas. Ir Algis Jankauskas už jo nugaros. Paliktas jau skurdelis, daugiau nieko nėra, vienintelis Matas Daškus, na, tačiau tokioje aštrioje situacijoje jau ir sėkmės Matui Daškui reikėjo, norint išgelbėti komandą. Nuo įvarčio to sėkmės tame epizode nebuvo, Algis Jankauskas 38 minutė ir rezultatas tampa 2-0 ir Šiaulių komanda. Kūrinti momentus vieną po kito jau ir porą įvarčių atseikėjo varžovams. O tai jau yra pakankamai solidu, juolab, kad vyksta tik pirmasis kėlinys. Na, dabar Šiauliams teks gintis, pirmasis kampinis prie jų vartų. Šiaulių komandos kampiniai buvo labai pavojingi, ką jau matėme ką tik prieš kelias akimirkas. Tai yra pirmasis Klaipėdos kampinis, Lukaševičius pabandė pasiekti kamuolį. Jį pasiekė Šiaulių komandos vienas iš gynėjų. Ir Marius Papšys atgal. Skurdelis. Dabar jau atsidūręs kito aikštės pusėje gynyboje. Jis buvo tas žmogus arčiausiai prie Algio Jankausko, tačiau nepavyko apsiginti nuo 38 metų veterano išpolio. Pirmasis kėlinis kol kas aišku visiškai pagal Mindaugo Čiapo scenarijų. Mantas
buvo galima šiek tiek durti pirštų į tą pertrauką ir žiūrėti, kaipgi po tos pertraukos klostysis žaidimas abiejoms komandoms. Na, tačiau tiesiog panašu, kad Šiaulių komandai tos pertraukos lyg nebūta. Ką sėkmingai darė pirmoje sezono pusėje, tą panašu pasiruošė daryti jie ir antroje čempionato dalyje. Leketas dabar į priekį. Ir Pilipas ten jau prie kamuolio nespėja. Kiek mažiau nei 5 minutės lieka pirmajame kėlinyje ir tiek, kiek bus pridėta. Stabdymų nebuvo. Tikėtina bus pridėta viena minutė, o galbūt ir apskritai laiko nebus kompensuota. Neilas Urbo. Dabar jo perdavimas kairė koja dešiniau. Neilas Urbo, taip pat jau minėjau prieš tai, vienas iš tų komandos naujokų, sezono pradėjęs minijoje. Ten sužaidė 10 susitikimų, 3 įvarčius pelnė, vieną įvartį jau pelnė ir Neptūno gretose per 2 sužaistus mačius jau ir vieną geltono kortelę yra užsidirbęs Neilas. 21 metai jam. 21 metai yra Mirzianui, kuris dabar atlieka perdavimą į priekį. Ir Šiaulių komandos išpolis. Dar vienas pavojingas momentas. Deividas Dovidaitis. Dar kartą šis epizodas. Matas Daškus liečia kamuolį dviejomis rankomis. Ir dar vienas kampinis. Na, aišku, trečias įvartis dar pirmajame kėlinyje. Labai jau stipriai komplikuotų šansus bent apie vieną taškelį galvoti klaipėdiečiams. Nepaisant to, kad dar liktų visas antras kėlinys. Šiauliečiai šį sezoną atrodo užtikrintai. Tvarkingas darbas ir gynyboje, ir polime. Lygiosios prieš bangą sezono pradžioje, tačiau teko stebėti tos rungtynės ten taip pat. Šiauliečiai kūrėsi momentus, tiesiog tų momentų nerealizavo ir varžovai antrajame kėlinyje pelnė įvartį ir jau tada Šiauliams teko gelbėtis ir bent jau taškelį pavyko nugvelbti iš tų rungtynių. Čia dar viena Šiaulių ataka po kampinio. Na ir rungtynėse prieš Panevėžį 1-2 išvykoje nusileido šiauliečiai. Na ir apskritai, Šiaulių komanda iškovojo 11 pergalių, net 9 pergalės pasiektos 2 įvarčių arba didesnių įvarčių pranašumu. Tai taip pat simbolizuoja, kad Šiauliai dažniausiai šį sezoną susikūrė tokį pranašumą, kuris leidžia rungtynių pabaigose būti pakankamai ramiems šiauliečiams. Pažiūrėsime, kaip bus šiandien. 2-0 kol kas, visiška rungtynių kontrolė Šiaulių komandos pusėje. Porą bliksnių klaipėdiečiai turėjo, pažiūrėsime, ar tų bliksnių bus antroje susitikimo dalyje. Aišku, dar lieka ir pirmajame kėlinyje tos ta viena minutė ir lauksime, kiek bus pridėta ir apskritai, ar bus pridėta Marius Papšys. Šį kartą sužaisti vienas prieš vieną nepavyko. Mirzianas kamuolį perima. 2-22 numeriai dabar vienas prieš kitą. Jei neklystų, buvo. Ne, vis tik ne. O čia Ernestas Pilipas. Gražina kamuolį į žaidimą. Vėl Ernestas su kamuoliu. Ir Ainis Vilavičius. Šį kartą šaltakraujiškai. Sužaidė gynyboje.
pridėta panašu, kad vieną minutę. Būtent dabar tas pridėtas laikas ir prasidėjo. Per pagrindinį laiką Šiaulių komanda sugebėjo pasižymėti dviem įvarčiais. 30 minutę pasižymėjo Simonas Paulius ir 38 minutę Algis Jankauskas. Du šilto ir šalto per savo karjeras matę žaidėjai, buvo Lietuvos rinktinės žaidėjai. Eilę sezonų rungtynėvė ir A lygoje, apskritai Algis Jankauskas, galima sakyti, toks A lygos simbolis. Amerizianas ten šiek tiek kluptelėjo. Tačiau šiuliečiai bent jau kol kas kamuolį išsaugo. Petravičius ir dabar Justas Petravičius suklaidina porą varžovų. Galiausiai galbūt šiek tiek ir uždelsė Justas. Turėjo galimybę smūgiui, tačiau galiausiai smūgio nebuvo. Kamuolys buvo prarastas, tačiau nieko baisaus. Tai yra šiauliečiams. Šiaulių komanda ir taip du įvarčius pasiuntė pirmajame kelinėje ir dar šūsnį momentų susikūrė. Ir tų momentų buvo tikrai labai pavojingų, tačiau tiesiog jų nepavyko išnaudoti šiauliečiams, kai kur padirbėjo ir Matas Daškus. Tad komandų žaidėjai keliauja į Rūbinę ir Mindaugas Čiapas bei Kestutis Ivaškevičius. Rezultatui esant 2-0, futbolo akademijos Šiaulių futbolininkai kol kas priekyje po pirmojo kelnio, dabar pertrauka, tad šį gražų šeštadienį niekur nepabėkite, likite su pirma lyga ir mes visai netrukus sugrįšime stebėti antrą šių rungtynių kelinį. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print.
siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Pusės. Vytautas po kavos. Vytautas po pirties. Vytautas kraujo dėjimo. Vytautas po maisto. Vytautas vakarėlio. Vytautas po sporto. Vytautas. Atgauk jėgas ir mineralus. Stilingas. Paslaptingas. Žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Nauja karta, nauja televizija. S plus išmanioji televizija, plus TV. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienės sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsivežė. Na, interneto, ne vandenį.
Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Seks. Vytautas po kavos. Vytautas po pirties. Vytautas kraujo dėjimo. Vytautas po maisto. Vytautas vakarėlio. Vytautas po sporto. Vytautas. Atgauk jėgas ir mineralus. Stilingas. Paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Futbolo radijas Radio Centras. Nauja karta, nauja televizija. S plus išmanioji televizija, plus TV. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Saulės miesto futbolo stadionas jūsų ekranuose, kaip ir matote, savo ekranuose futbolo akademijoje Šiauliai po pirmojo kėlinio 2-0 pirmauja prieš Klaipėdos Neptūną. Visiškai šiauliečiams priklausė tos pirmosios 45 minutės. Atakavo jau nuo pat rungtynių pradžios Mindaugo Čiapo auklėtiniai. Apie 12 minutę susikūrė pirmąjį labai pavojingą momentą šiauliečiai ir kūrėsi tos momentus kas keletą minučių, kol galiausiai 30 minutę Simonas Paulius visiškai buvo paliktas vienas baudos aikštelėje ir
pelnė pirmąjį iš šių rungtynių įvartį, nuo vėliau po kampinio Algis Jankauskas taip pat po šikščios varžovų gynybos klaidos 38 minutė padvigubino rezultatą. Tiesa, šiauliečiai turėjo dar ne vieną, ne du ir netgi ne tris momentus pelnyti įvarčiams. Porą momentų turėjo ir klaipėdiečiai, viename iš jų Marius Papšys atliko smūgį vartus, kitame Lukaševičius. O dabar netrukus prasidės antrasis kėlinys, tačiau prieš antrojo kėlinio pradžią klaipėdiečiai panašu paruošė porą keitimų. Du žaidėjai, Jonas Latakas ir Denisas Matichinas ruošiasi žengti aikštę. Na, reikės žiūrėti, kogi neliko aikštėje. Kai tik bus teisėjo leidimas, pasirodys aikštėje. Latakas ir Matichinas. Būtent dabar juos taip pat galite matyti savo ekranuose. Matichinas vilki 77 numeriu paženklintus marškinėlius. Jis keičia Lauryną Barsteiką. Ir Jonas Latakas taip pat pasirodo aikštėje ir jis keičia Levasoną. Nebuvo labai pastebimas pirmajame kilne Levasonas. Laurynas Barsteika buvo kur kas pastebimesnis. Tačiau didesnio pavojaus jam ir jo komandos draugams pirmajame kilne sukurti nepavyko. Tad Kęstutis Ivaškevičius nelaukia ir per pertrauką iškart imasi reikalų. Rotuodamas savo sudėtį net porą keitimų. Denisas Matichinas, 17 metų jam. Ir Jonas Latakas, 21 metų žaidėjas. Pasirodo aikštėje. Šiaulių komandoje panašu pokyčių nėra. Na, tų pokyčių ir nereikia. Mindaugo Čiapo vadovaujamo komanda ir tas Šiaulių komandos vežimas rieda sėkmingai, nepaisant to, kad pirmojo lygoje buvo kelių savaičių pertrauka. Na ir atrodo tik kelias savaitės. Komandos šiek tiek ir ilsėjusi ruošiasi antrąjį sezono dalį, tačiau kiek daug įvykių futbolo pasaulyje įvyko per tas kelias savaitės. Liepos 7 dieną, jei neklystų, buvo sužaistas paskutinysis pirmos lygos susitikimas prieš pertrauką. Na ir per tą pertrauką paaiškėjo ir Europos futbolo čempionai. Ir galbūt po šios atakos ir Lietuvos klubinės ekipos pradėjo savo kovas europiniuose turnyruose. Ir labai gaila, kad jau 3 iš 4 Lietuvos ekipų jau ir baigė savo pasirodymus europiniuose turnyruose, konkrečiau UEFA konferencijų lygos atrankoje. Vienintelis Vilniaus Žalgiris vis dar gina Lietuvos komandos garbę tarptautiniuose turnyruose. Europos lygos trečiajame atrankos etape dabar varžysis Vilniaus Žalgiriečiai. Na ir taip pat prasidėjo, aišku, olimpinės žaidynės. Ten futbolas galbūt nėra pati ryškiausia sporto šaka, tačiau ten taip pat daug įdomių dalykų ir šiandien ten vyko ketvirtfinaliai, taip pat daug įspūdingų rungtynių buvo galima išvysti, nepaisant to, kad ne pačių ryškiausių sudėčių yra tos rinktynės. Tad olimpiadoje liko pusfinaliai futbolo turnyre, vyrų futbolo turnyre. Na, tai yra toks platesnis žvilgsnis į apskritai tą futbolo pasaulį. Pirmos lygos pasaulėlis, aišku, mažesnis. Čia 14 komandų. Šiauliečiai kol kas antroje vietoje. Na, klaipėdiečiai turi po 16 taškų ir yra 90 su Baltijos futbolo akademijos žaidėjais. Klaipėdiečiai iki šiandien buvo sužaidę vienomis rungtynėmis mažiau. Ir lygių arba pergalės atveju būtų pralenkę jie Baltijos futbolo akademija, tačiau na, čia į kitų lygių ir tuo labiau pergalės dar reikės kaip reikiant pakovoti, o Dominikas Kubilinskas čia gavo per galvą ir skausmingas epizodas, kliudė į koją varžovas ir Kubilinskas dabar tiesiog prie šoninės linijos susijėmęs už galvos reikalinga jam pagalba, gali ir prakirsti taip galvą,
Aišku, nenorėdamas suvaržovas. Netytinis epizodas. Panašu, viskas gerai. Smūgį į galvą gavo, tačiau šiek tiek atsikėlęs nuo vėjos Kubilinskas galvą papurtė, atsigavo ir panašu, kad galės tęsti rungtynes. Dar kartą šis epizodas tiesiog kliūdė koja savo varžovo Ankudinovas. O Kubilinskas dabar, aišku, lauks leidimo grįžti aikštę, o tas leidimas gali būti duotas jau po įvarčio. Taip ir yra, dar viena klaida gynyboje ir 50 minutę. Šiaulių komanda muša savo trečią įvartį. Deividas Dovidaitis, įvarčio autorius. Jei neklystų taip. Dar kartą šis epizodas ir vėlgi šiurkšti gynybos klaida. Deividas pabėga vienas prieš vartininką ir renkasi sprendimą apžaisti vartininką. Šiais laikais seniau buvo įprasta bandyti apsivaryti iki galo ir tiesiog mušti į vartį į tuščius vartus. Šiais laikais dažnai būna pasirenkamas smūgis į vartus, nebandant apžaisti vartininko, tačiau Deividas labai techniškai, labai gražiai ir atakuojantis Šiaulių komandos saugas, taip pažymi savo galbūt ir tą apdovanojimą iš pirmosios sezono pusės. Minėjau jau pirmajame kelinėje, kad Deividas Dovidaitis pirmos lygos ir pirmos lygos komandų buvo pripažintas geriausių pirmojo rato jaunuojų žaidėjų šioje lygoje. Na ir taip pat buvo pripažintas geriausias legionieriaus Plungės Babrungui atstovavęs Enrique Devensas. Iš Brazilijos 14 įvarčių jis pasiuntė per 13 susitikimų, tačiau atkreipęs dėmesį kitų komandų, jis galiausiai išvyko į Alytaus Dainavą, į A lygą. Ir paliko Plungės Babrungo gretas. Čia antrasis, jei neklystų, Klaipėdos komandos kampinis šiose rungtynėse, Marius Papšys prie kamulio. Na ir dabar, aišku, atsiliekant 0-3 Klaipėdos komandai, galbūt jau apie taškus ar bent tašką šiuose rungtynėse jau ir sunku be galvoti. Galbūt galima jau pradėti žiūrėti į tam tikrus dalykus, juos taisant jau žiūrinti dar tolimesnę ateitį. O ta ateitis nusimato pakankamai intensyvi, buvo pertrauko pirmojo lygoje, tačiau dabar paduos nemažai rungtynių. Antra pagal pajėgumą Lietuvos futbolo lyga ir į pirmos lygos stadionus futbolas sugrįš jau rugpjūčio 3 dieną, antradienį. Keturi susitikimai rugpjūčio 3 dieną bus žaidžiami pirmoje lygoje. Na ir dar 3 susitikimai bus sužaisti rugpjūčio 4 trečiadienį. Ir būtent rugpjūčio 4 dieną Klaipėdos Neptūnas jau namie Klaipėdoje varžysis su dar vienais favoritais Jonava. Ten taip pat lengva tikrai nebus, nors klaipėdiečiai ir kovos namuose. Tačiau atvyks lygos lyderiai. Rugpjūčio 4 į Klaipėdą 19 valandą prasidės tas susitikimas. Na, šiauliečiai keliaus į Gargždus. Ir prieš Bangos B komandą varžysis trečiadienį šiauliečiai. Trečioje minutė, 3-0. Užsiminiau apie Bangos komandą. Galima paminėti rezultatą iš kitų šiuo metu vykstančių rungtynių. Jos vyksta Panevėžyje, tą jau minėjau. Tiesa, rezultato iš ten dar neminėjau. Na ir ten rezultatas pakankamai įdomus.
aukščiau turnyrinėje lentelėje šiuo metu yra panevėžiečiai, jie šešti, Bangos futbolininkai aštunti, tačiau Gargždų Banga rungtyniaudama išvykoje aukštaitijoje 56 minutę, ten yra priekyje 3-1, jau po pirmojo kelnio. Ten buvo užfiksuotas toks rezultatas, čia Marius Papšys, toks jo aštrus perdamas ten į baudos aikštelę. Na ir užbaigiant, kasgi dar vyksta ir vyko šiandien Lietuvos futbolo stadionuose, galime žvilgtelti ir A lygą. Ieškant sąsojų su pirma lyga, galima paminėti, kad dvi praėjusį sezoną pirmojo lygoje kovojusios komandos šiandien susitiko aukščiausiame Lietuvos divizione ir Hegelman Litauen ekipa Kėdainiuose pasismagino, įmuždama net 6 įvarčius ir iškovodama pergalę 6-0. Geriau kol kas sekasi A lygoje kauniečiams, kurie apskritai ten pakankamai gerai įsitvirtinę turnyrinės lentelės viduryje. Nevėžiui kol kas ten sunkiai sekasi pirmojo A lygoje, o čia Justas Petravičius, vienas prieš vartininką, galiausiai spėja Ainis Vilavičius ir viskas baigėsi Justo pražanga prieš vartininką Matą Daškų. Aktyvus šiandien ir Petravičius. Na čia buvo pabėgęs praktiškai prieš vartininką, tačiau Vilavičius galiausiai suspėjo ir padėjo. Ir komandos vartininkui galiausiai vėliau neutralizuoti šią situaciją. Matas Daškus gino Klaipėdos komandos vartus. Matas beje dar praėjusį sezoną ir atstovavo Hegelman Litauen ekipai. Dar vieną sąsają su kauniečių pergalė šiandien A lygoje. Ir be mato Klaipėdos komandos vienuolikėje yra šiuo metu ketvirtasis numeris Tautvydas Špėgis, dešimtasis Marius Papšys, dvidešimtasis Ainis Vilavičius, 32-asis Neilas Urba, 33-asis Adomas Ankudinovas, 50-asis Maksimas Lukaševičius, 90-as numeris Simonas Juška ir 94-as Aurimas Kurdelis. Tai yra žaidėjai rungtynėvę ir pirmajame kelinyje. Na ir pora keitimų buvo atlikta per pertrauką. Paliko aikštė Levasonas ir Laurinas Barstika ir vietoje jų aikštėje pasirodė Jonas Latakas ir Denis Matichinas. Šiaulių komandoje kol kas keitimų nėra. Dabar Šiaulių komandos ataka Dovidaitis. Kairiajame krašte ir šiek tiek toliau išeina nuo galinės linijos. Petravičius tęsis iš Šiaulių komandos išpolis, galbūt po šio išpolio supažindinsiu jūs su Šiaulių komandos vienuolike. Na ir viskas baigėsi Pilypo smūgiu virš vartų. Užsitęsusi Šiaulių komandos ataka ir iš pakankamai aštraus kampo atakavo jau ten Ernestas. Jis yra vienas iš tų žaidėjų gynyboje. Na, vartus Šiaulių komandoje šiandien gina kaip ir iki tol visose pirmos lygos čempionato rungtynėse Gustas Boliutavičius, 61-asis numeris ir kartu su juo aikštėje žaidėjo antrasis Ernestas Pilypas, 5-asis Kristupas Mantinis, 7-asis Justas Petravičius, 10-asis Dominikas Kubilinskas, 19-asis pirmojo įvarčio autorius Simonas Paulius, 22-asis Sergejus Amirizianas, 27-as Ronaldas Misiūnas, 29-as antrojo kėlinio įvarčio autorius Deividas Dovidaitis, 77-as numeris Rokas Lekėtas ir komandos kapitonas mušęs antrąjį įvartį Algis Jankauskas, 82-as įvartis. Numeris be abejo. Na, ten Panevėžyje tikrai įdomus reikalai. Kadangi Banga tiesiog užvaldė aukštaitijos stadioną ir yra priekyje 5-1. Dar ką tik. Rezultatas ten buvo 3-1 ir dabar per pastarąsias paskutinės 5 minutės du įvarčius pelnė Gargždiškiai.
O Kęstutis Ivaškevičius panašu paruošęs tris keitimus. Ir Marius Papšys nusimo kapitono reišti panašu, kad jis bus keičiamas. Du keitimai per pertrauką. Jie kol kas daug klaipėdiečiams nedavė, kadangi jie įvartį prasileido. Tiesa, dabar muša įvartį. Marius Papšys jau buvo nusiėmęs kapitono reišti. Galiausiai jų užsidėjo. Panašu būtų jis buvęs pakeistas, tačiau nespėjo pasikeisti. Marius Papšys užsidėjo galiausiai į tą reištį ir klaipėdiečiai muša įvartį. Va tokių spalvų įneša į šias rungtynės Uostamiesčio atstovai. 59 minutė, pirmasis Klaipėdos komandos įvartis. Marius Papšys, dar matote, kaip kabaluoja tas kapitono reištis. Sudalyvavo jis ne tik, kad sudalyvavo, tačiau ir, galima sakyti, sukūrė progą Adomui Jankudinovui. Jo antrasis sezono įvartis ir dabar tie keitimai. Ainis Vilavičius yra keičiamas. Aleksandras Fiodorovas pasirodo aikštėje. Na, Marius Papšys dabar galės palikti aikštę. Aikštėje pasirodo ir Glebas Sonas, 26-asis numeris, jis keičia Aurimas Kurdelį. Ir trečiasis keitimas Marius Papšys. Na, nepasikeitė Ivaškevičiaus sprendimas. Martyną Velyvį jis leidžia aikštę vietoje Mariaus Papšio. Na, toks kuriozinis, netgi sakyčiau, momentas. Na, 3-1 ir aišku, jau šiek tiek šviesiau ir Klaipėdos komandai. Vieną įvartį pavyko įmušti. Aišku, vėlgi, iki lygių dar labai toli, tačiau, na, galima prisiminti rungtynės prieš Panevėžį, prieš pat pertrauką. 0-4 ten buvo rezultatas. Į 64 minutę. Ir tada 69, 70 ir 90 minutę klaipėdiečiai mušė įvarčius. Ir pralaimėjo 3-4. Čia dar ketvirto nespėjo prasileisti klaipėdiečiai ir iš 0-3 bando sugrįžti. Neilas Urba ir Adomas Ankudinovas. Kažką tarpusavėje pasišnekučiavo. Galbūt pasitarė, kaipgi įgyvendinti šį standartinį epizodą. Ir įžaidžiamas kamuolys, vat tą ir tarėsi. Turbūt tarpusavėje Neilas ir Adomas. Adomo perdamas Neilu, jo bandymas, tačiau smūgis blokuotas. Na ir tikrai kol kas šiandien centrinis turo susitikimas, sakyčiau, pavykęs. Aišku, Šiauliai kol kas, na, po to Klaipėdos komandos įvarčio galbūt ir nebegalima sakyti dominuoja, tačiau Šiauliai kol kas turi ir persvarą rezultate, tačiau ir žaidybinę persvarą, tačiau pakankamai gražus futbolas su daug momentų, ypatingai iš Šiaulių komandos pusės. Na, įdomu, kaip tie keitimai pakeis Klaipėdos komandos žaidimą, kadangi net 5 keitimai atlikti. Sužaidus dar kiek daugiau negu tik valandą. Latakas ir Matichinas pasirodė aikštėje iškart po pertraukos. Na, ir sužaidus apie 15 minučių antrajame kilinėje aikštėje pasirodė Fiodorovas, Glebas Sonas ir Martynas Velyvis. Na, taip pat pakankamai dažni rotacijos žaidėjai Klaipėdos komandoje. Aikštėje neliko jau Aurimo Skurdelio, Laurino Barsteikos, Levosono, Ainio Vilavičiaus, Mariaus Papšio ir Maksimo Lukaševičius. Ne, Maksimas Lukaševičius vis tik yra Simonas Juška, jei neklystu, taip pat dar buvo pakeistas. Na, ryškiausias turbūt keitimas buvo Marijaus Papšio.
dar prieš pasikeičiant spėjo sudalyvauti ir įvartinėje situacijoje. Gerai, kad nepametė kapitono raiščio. Kaip tikras kapitonas sužaidė Marius. Misiūnas. Papildęs komandą iš Telšių Džiugo po praėjusio sezono. Na, aišku, tas Šiaulių komandos jaunimas, tie jaunieji žaidėjai, į tą grupę eina, aišku, ir Misiūnas, kuriam 21-eri. Tie jaunieji žaidėjai, aišku, galimybę rungtyniauti pirmoje lygoje žiūri kaip galimybę įsitvirtinti čia ir vėliau galbūt gal ir su Šiaulių komanda, galbūt ir jau kitos komandos ginant garbę rungtyniauti aukščiausioje Lietuvos lygoje, A lygoje. Tie Šiaulių komandos veteranai be abejo jau galbūt nesiekia A lygos lygio arba galbūt jau nesulaukia tiek pasiūlymų iš A lygos ir čia pirmoje lygoje tiesiog jau galbūt ir mėgaujasi futbolu. Algis Jankauskas jau tikrai gali ir savo malonumui pasimėgauti. Tačiau, aišku, Šiaulių komandos tikslai aukščiausi ir aš net nebejoju, kad toks profesionalas kaip Algis Jankauskas neleidžia savo nei akimirkai atsipalaiduoti. Minutė, na, įvartį antrajame kelinio mušė šiauliečiai, buvo 3-0. Šiek tiek galbūt ir pernelyg nusiramino Šiaulių komandą. Ir Klaipėdos ekipa tuo pasinaudojo, bei nubaudė Saulės miesto ekipą. Pelnį įvartį, o dabar ir Mindaugas Čiapas. Kelia nuo suolo Karolį Mantinį. Apie jį buvo užsiminęs, turėjo jis problemų su petimi ir keičia jis Dominiką Kubilinską. Matysime dabar abu brolius dvinius Mantinius ir Karolį ir Kristupą. Ketvirtasis pasirodymas pirmoje lygoje šį sezoną Karoliui. Minėjau, prieš pat pertrauką sužaidė rungtynės ir startinėje vienuolikėje. Rungtynėse prieš Sūduvą. Ten ir įvartį mušė, na tiesa, buvo pakeista 62 minutė, tad gerą valandą ten rungtyniavo Karolis, nu, prieš tai dar dviejose susitikimuose buvo pasirodęs po keitimo, kaip ir šiandien. Aikštėje jis pasirodė po keitimo ir dar pakankamai nemažai laiko lieka Karoliui. Vienas įvartis, dvi geltonos kortelės per tuos tris sužaistus susitikimus. Nepilnus, aišku, tris sužaistus susitikimus. Turėjo tų problemų su petimi ir pats viename iš interviu minėjo, kad pakankamai sunkus buvo laikotarpis. Ir dabar Mantinių šeimoje džiaugsmas, kadangi abu broliai yra šiuo metu aikštėje. Aikštėje yra ir Dovidaitis. Dabar esantis su kamuliu, kairė koja perdimas ir čia taip rizikingai. Latakas nukreipia kamulį už galinės linijos. Kampinis. Deividas Dovidaitis, jau minėjau, ir jaunimo rinktinėse yra kviečiamas. Tad jeigu viskas bus gerai, jeigu Deividas ir toliau tobulės tokiais pat žingsniais, ką gali žinoti. Galbūt ir suaugusių rinktinės duris ateityje pravers Deividas. Jam dar viskas prieš akis, jam tik 18 metų. Pratėsė jis sutartį su šiauliečiais šią vasarą. Na ir gera terpė tobulėti Šiaulių futbolo akademijoje. Turėjo laikų Šiaulių futbolas, kuomet jų komanda rungtyniavo ir A lygoje. Na, turi tokių ambicijų, aišku, ir ši komanda.
Skubo linkamulio Matichin ir jis dabar. 17 metų jam, perdavimas Lukaševičiui ir susipina tarp savų kojų su kamuliu Maksimas Lukaševičius, galiausiai kamulį praranda. Na, tame vienintelėme epizode, kuomet buvo pabėgęs prieš vartininką Lukaševičius įstrigo, daugiau jam pasirodyti progų nebuvo. Na ir apskritai, kalbant apie Klaipėdos komandą, tuos jų pavojingus momentus, įskaitant ir įvartį, galima suskaičiuoti ant vienos rankos pirštų. Na, ta šventinė, sakyčiau, atmosfera šiandien čia Šiauliuose, kalbant apie futbolą, persiduoda dabar ir iš tribūnų. Baudos smūgis dabar prie Klaipėdos komandos vartų. Karolis Mantinis, Ronaldas Misiūnas ir Deividas Dovidaitis prie kamulio. Karolis Mantinis šis gretas palieka ir Misiūnas bei Dovidaitis. Kairė koja, Misiūnas perdamas į baudos aikštelę, galbūt perdamas nelabai pavykęs, tačiau toje sumaištyje vis tik rado komandos draugą. Ronaldas savo perdavimu. Ir ten ir smūgį dar pavyko atlikti. Rokas Leketas buvo jūsų ekranuose, galbūt ten jis ir smūgiavo. Nepavyko man tiksliai žvelgti toje sumaištyje, kasgi atliko smūgį. Į mato Daškaus ginamus vartus. Matas Daškus šį sezoną tik vieneriose rungtynėse, tik 14 minučių buvo užleidę savo vietą vartuose komandos atsarginiam vartininkui Vadimui Trefilovui. Visose kitose rungtynėse be keitimų rungtyniavo Matas. O čia Deividas Dovidaitis ir vėl. Vienas prieš vieną, šį kartą taip drasko varžovų gynybą. Ir galiausiai išpėgis nukreipia kamulį už galinės linijos. Ir Deividas Dovidaitis pats prie kampinio gairelės. Na, jei gerai suskaičiuoju, 5-2 pagal kampinius. Tačiau, aišku, tai neoficiali informacija. Ir dar vienas pavojus po standartinės situacijos po kampinio. Smūgis galva. Antrajame kilinėje jau tų momentų tikrai kur kas mažiau. Pirmajame kilinėje, na, praktiškai kas minutę buvo momentų, kuomet buvo galima skaičiuoti smūgius į vartus, kuomet daugiausia progą, aišku, sukūrė šiauliečiai, tačiau porą momentų turėjo ir klaipėdiečiai. Antrajame kelinėje tų momentų jau mažiau, tiek į vienus, tiek į kitus vartus. Na, klaipėdiečiai daug tų momentų ir pirmajame kelinėje neturėjo. Antrajame, na, net ir be tų daugybės momentų, klaipėdiečiai į vartį įmušė. Na, ir jeigu šiauliečiai iškovos pergalę, tai bus ketvirtoji jų pergalė iš eilės. Tuo pat metu Klaipėdai tai būtų ketvirtas pralaimėjimas iš eilės ir kitos rungtynės su Jonava, kur labai realu galima patirti ir penktą pralaimėjimą iš eilės. O čia dar kartą šiauliečiai turėjo galimybę nuginkluoti varžovų vartininką. Dar kartą šis epizodas, ten buvo ir skirsinis, o Justas Petravičius. Va taip, švelniai ir Matas Daškus vėlgi. Pirmajame kelinėje matėme, kuomet jis lietė kamulį ir vėliau tas kamulys nuo jo rankų atsimušė į virpstą. Dabar Matas Daškus taip pat kamulį lietė ir jeigu ne jo darbas gynyboje, būtų pelnytas ketvirtas įvartis. Dabargi jis kamulį šiek tiek lietė, pakreipė jo skrimo trajektoriją, kamulys atsitrenkė į skersinį ir iškeliavo už galinės linijos. O vėliau kampinis nesibaigė pavojingą progą. Dainius Gleveckas ir Panevėžys panašu kaip reikiant turės
susimastyti po šiandienos rungtynių. Gargždų banga pirmauja 76 minutę, ten 6-1. O čia va tokie susistumdymai aikštėje ir pirmoji geltona kortelė. Neilas Urba. Jis baudžiamas geltono kortelė. Ir tik trečias rungtynės jam Klaipėdos komandos sudėtyje ir jau antroji geltona kortelė. Nebuvo patenkintas ir varžovų Neilas, tačiau galiausiai pats buvo nubaustas jis geltono kortelė. Kęstutis Bartuškevičius parodė jam nuobaudą paženklintą geltoną spalvą. Geltonos spalvos čia Šiauliuose daug. Saulės miestas. Na ir ta geltona spalva dominuoja Šiaulių miesto stadione. Na, kur rugpjūčio mėnesį galbūt net ne Šiauliai, ne Šiaulių futbolo akademija bus čia didžiausi šeimininko, aišku, Šiaulių gintros merginų ekipa, kurios laukia UEFA čempionų lygos atranka, būtent vyksinti čia Šiauliuose rugpjūčio 18-21 dienomis šiame Šiaulių miesto stadione. Na ir apskritai, kalbant tiek apie merginas, tiek apie vaikinus. Futbolas Šiauliuose gyvas. Merginos ten, aišku, dominuoja jau labai ilgą laiką. Vaikinams, aišku, vyrams dominuoti pirmoje lygoje dar nepavyksta. Tai ryškiai, tačiau šiandien ir šiame sezone šiauliečiai pasiryžę kaip reikiant patriukšmauti antrajame pagal pajėgumą Lietuvos futbolo divizione. Du kamuoliai aikštėje, tačiau tas personalas, tie jaunieji Šiaulių komandos, galbūt tos pačios futbolo akademijos žaidėjai, vienas iš tų jaunų žaidėjų galiausiai vieną iš kamuolių iš aikštės pašalino, čia tiesiog susidūrimas ir abu žaidėjai susijėmė už kojų. Karolis Mantinis, na bent jau ne už pėties, turėjo problemų su pėtimi, dabar su koja. Jis už kojos susijėmės. O Neilas Urba gauna antrą geltoną kortelę. Dar kartą šis epizodas ir na, pasikarščiavo čia Neilas Urba ir pats šiek tiek susižeidė. Ir galiausiai už antrą geltoną kortelę šalinamas yra Klaipėdos komandas vienas iš naujokų, galima ir taip sakyti. Na, Mindaugas Čiapas, nors yra priešingoje barikado pusėje, nepyksta ant savo varžovo. Taip draugiškai paspaudžia rankas Mindaugas ir aikštę paliekantis Neilas Urba, kuris yra šalinamas. Ir tai turbūt užbraukė visas Klaipėdos komandos viltis dar pagalvoti apie tą išsigelbimą, apie tą taškelį, apie kurį ir taip jau turbūt buvo sunku galvoti. Tai dabar rungtyniaujant 10-11, tuo labiau. Dabar jau netgi realiau, kad šiauliečiai dar gali pasižymėti. Juolab ir antrajame kelinėje, nors tų momentų jau šiauliečiai sukūrė mažiau, tačiau jų tikrai aštrių ir pavojingų buvo. Ir tas paskutinysis prieš keletą minučių, prieš geras 4-5 minutės momentas, kuomet po Petravičiaus smūgio ir Daškaus kamuolio lietimo kamuolys atsitrenkė į skersinį.
Matas Daškus toli į priekį. Šiandien ir gelbėjo savo komandą, kai kur išgelbėti nepavyko, tačiau Kęstutis Bartuškis Ivaškevičius tiksliau pirmiausia turėtų žvelgti vėlgi į savo komandos gynybą. Ir ypatingai pirmajame kelinėje tų problemų gynyboje ten buvo tikrai nemažai. Aišku, varžovas vėlgi. Mes nenuvertinkime tikrai Šiaulių ir negalima visko nurašyti tik ant Klaipėdos komandos gynybos. Varžovas tikrai labai stiprus, varžovas susižaidęs, varžovas šį sezoną mušantis per rungtynes po 3 įvarčius. Ir varžovas šiuo metu esantis antroje turnyrinės lentelės vietoje. Dabar antrąjį keitimą paruošęs Mindaugas Šepas. Gabrielius Micevičius, vienas iš dviejų Micevičių, pasirodo aikštėje. Keičia jis Ronaldą Misiūną. Gabrielius Micevičius taip pat pratęsė sutartį šią vasarą su Šiaulių futbolo akademija. 18 metų jam, 9 pasirodymas aikštėje pirmoje lygoje šį sezoną. 2 įvarčius jau yra įmušęs, daugiau gauna rungtyniauti ir daugiau yra pasižymėjęs antroje lygoje. Trečiajame pagal pajėgumą Lietuvos futbolo divizione, ten 5 įvarčius yra pelnęs Gabrielius. Na ir pirmoje lygoje jau turėjo keletą tokių įsiminusių momentų, kaip pats minėjo. Būtent dabar Gabrielius krenta ant vėjos. Kęstutis Ivaškevičius taip riebiai. Iškart 2 keitimai per pertrauką, vėliau 3 keitimai vienu metu. Mindaugas Šepas su keitimais kol kas toks santūresnis. Sužaista, 81 minutė tiksi Šiaulių miesto stadione ir šiauliečiai artėja prie pergalės. Ir vėlgi jie turi 2 įvarčių pranašumą. Ronaldas Misiūnas palieka aikštę ir jam aidi plojimai. Taigi šiauliečiai turi 2 įvarčių pranašumą ir jeigu jį išsaugotų, tai būtų 10 pergalė. 2 arba didesnių įvarčių pranašumu. Dabar dar vienas momentas, smūgis galva. Dar kartą šis epizodas, Samirzianas perdamas dešinę koją. Na ir smūgis, aišku, galbūt nelabai pavykęs. Tačiau tribūnose nuėdėjo šiek tiek plojimų, turėtų būti patenkinti šiandien Šiaulių komandos ir galiai. Na, aišku, aš užbėgu įvykiams už akių. Būna įspūdingų išsigelbimų. Ir čia dar ir to laiko dar šiek tiek yra. Na, tačiau stebint žaidimą nepanašu, kad Klaipėdos komanda galėtų išsigelbėti. Šiaip šiandien na, tikrai įspūdingą susitikimą buvo galima matyti olimpiadoje, ketvirtfinalyje. Ispanai kovojo prieš dramblio kaulo krantą. Na ir nežinau, galbūt buvo ir šią transliaciją stebinčių žmonių, kurie stebėjo tas rungtynes, tačiau ten tikrai fantastiškai išsigelbėjo ispanai per antro kelnio pridėtą laiką prasileidę įvartį. Na dabar geltona kortelė rodoma Aleksandrui Fiodorovui, jei neklystu. Čia ir Ivaškevičius. Na, grįžtant į tą olimpinį spektaklį, kurį šiandien pademonstravo ispanai ir dramblio kaulo krantas, ten ispanai prasileido įvartį antrojo kelnio, per pridėtą laiką atsilikinėjo 1-2, patys sugebėjo per tą patį pridėtą laiką išlyginti rezultatą, o per pratesimą įmušti 3 įvarčius ir laimėti 5-2. Aišku, ten viskas klostėsi visai pagal kitą scenarijų, tačiau ten toks lengvas stebuklėlis įvyko.
Na, čia tais stebuklėliais nekvėpia, kadangi šiauliečiai atlieka smūgį į vartus. Sergejus Samrizianas šiandien kol kas be įvarčio. Tačiau turbūt nėra labai nusiminęs jis. Simonas Paulius, Algis Jankauskas mušė pirmajame kilinėje, Deividas Dovidaitis mušė antrajame Šiaulių komandos įvartį, na ir Adomas Ankudinovas mušė įvartį klaipėdiečiams. Toje situacijoje, kai Marius Papšys jau ruošėsi keitimui, nusijėmė kapitono raištį, galiausiai keitimas iškart neįvyko ir Marius Papšys vos užsidėjęs atgal tą raištį su plevesuojančiu kapitono raišiu nuskubėjo į polimą ir atliko perdavimą Adomui, kuris pelnė įvartį. 3-1 čia, 6-1 Panevėžyje. Na ir banga, iškovojantį pergalę, jau tikrai iškovos pergalę Panevėžyje, pagal taškus pavys Panevėžį. Po 24 turės abi komandos. Šiauliams, jeigu jie neišvaistys šio dviejų įvarčių pranašumo, tai bus 35, 36 ir 37 taškas. Iškart 3 taškai į taupyklę. Ir trimis taškais nukirptas atsilikimas nuo Jonavos. Ir dar vienos rungtynės, kurias vėliau sužais šiauliečiai. Na ir šiame ture buvo vienerios rungtynės nukeltos tarp Vilniaus Žalgirio B komandos ir Kazlų Rūdos Šilo. Jos bus sužaistos ateityje. Na, treneriai aš net nebejoju. Galbūt ypatingai Klaipėdos komandos treneris jau galvoja į tai, kas vyks ir už kelių dienų. Pertrauka didelė nebus tarp šių rungtynių ir kitų ateinančių rungtynių. Jau trečiadienį abi komandos grįš į pirmos lygos kovas. Šiaulių laukia išvyka į Gargždus, minėjau, į rungtynę su banga. Banga po tokios įspūdingos pergalės taip pat tikėtina bus ant bangos. Juolab Šiauliuose, ne šiame tiesa stadione, šiauliečiai su banga taškus prarado, 1-1 sužaidė, nors tai buvo ir senokai. Gargždų komandoje ir treneriai jau pasikeitė. Afonso jau dirba su pagrindine bangos komanda. Nu, Neptūno laukia rungtynės namuose, tačiau laukia rungtynės su lyderiai, su Jonava. Ir dar keli susitikimai vyks antradienį. Šiaulių komanda po išvykos rungtynių su banga turės išvyką į Kazlų Rūdą. Rugpjūčio 8 dieną rungtynės išvykoje ten. Na ir Šiaulius į namus šiauliečiai sugrįš. Jau už 2 savaičių rugpjūčio 13 rungtynėmis namuose su Riteriais. O klaipėdiečiams trečiadienį gali būti labai sunku nutraukti pralaimėjimų seriją. Jų varžovas Jonava, o vėliau rugpjūčio 8 laukia rungtynės išvykoje, tačiau rungtynės išvykoje su Sūduvos B komanda, kuri šiuo metu yra 13 vietoje turnyrinėje lentelėje. Tad ten jau bus labai realų šansai klaipėdiečiams galų gale iškovoti galbūt netgi visus 3 taškus. Mantas Pikčiūnas ruošiasi pasirodyti aikštėje Šiaulių komandoje. Kai tik bus tam galimybė, dabar jo komandos draugai rezga ataką Micevičius. Randa Mirziano baudos aikštelėje ir šis tarp dviejų varžovų žaidžia. Galiausiai varžovoje apsigina kuriam laikui, o dabar yra proga ir atliekamas keitimas. Mantas Pikčiūnas, 34-asis numeris, pasirodys aikštėje ir jis pakeis Justą Petravičių. Petravičius šiandien be įvarčio, nors progų turėjo tikrai labai gerų ir buvo aktyvus Justas.
jau aikštėje Mantas Pikčiūnas, atliekamas kampinis. Ir Algis Jankauskas. Kamulį pasiekė, tačiau kamulys keliauja už galinės linijos ir laisvas smūgis nuo vartų. O plojimai Aidai ir Justui Petravičiui. 89 minutė. Lieka vieną minutę pagrindinio laiko, ar tiek, kiek bus pridėta. Na, tų pauzelių antrajame kelinėje buvo, ir Kubilinskas buvo gavęs smūgį per galvą, ir keitimų buvo. Na, tiesa, Klaipėda porą keitimų atliko per pertrauką, vėliau vienu metu atliko tris keitimus. Na, buvo dar ir ta raudona kortelė, kuomet aikštę paliko Neilas Urba. Svarbus, aišku, paminėtinas momentas, tačiau na, situacija, kada jis gavo tą antrą geltoną kortelę, kuri konvertavosi į raudono kortelę, buvo tokia, kad jau tada šiauliečiai pirmavo 3-1 ir turėjo persvarą, žaidybinę persvarą. Aišku, Mindaugas Čiapas tikrai ras galbūt tų momentų, kuriuos norėtų jis ištaisyti, tačiau šiaip visumoje tikėtina Čiapas tikrai liks patenkintas šiomis rungtynėmis, bus galima jo ar paklausti iškart po rungtynių. 3 minutės yra pridėtos, toks standartinis laikas. Kaip ir dar lyg ir nėra viskas aišku, tačiau iš esmės turbūt jau daugelis supranta, kad na čia jau šiandien vis tik Šiauliai yra stipresni. Dabar dar viena Šiaulių komandos ataka. Pikčiūnas, galimybė jam ir 4-1. 91 minutė Mantas Pikčiūnas. Dvi rungtynės iki šiandien. Per tas dvi rungtynės po keitimo jis pasirodęs aikštėje buvo praleidęs tik 13 minučių. Pasižymėti jam dar nebuvo pavykę, o dabar pasirodęs aikštėje rungtynių pabaigoje per tą laiką sugeba pasižymėti Mantas. Na ir čia vėlgi, kur gynyba, kur agresyvesni bandymai neleisti smūgiuoti oponentui, to nėra. Ir Mantas Pikčiūnas jau per pridėtą laiką muša savo pirmą įvartį šiame sezone pirmoje lygoje. 18-metį žaidėjas, dabar jis jūsų ekranuose. Aukštas, jau vien iš pažiūros matyti aukštas šis polėjas. Ir panašu, kad čia ir po rungtynių tęsi šventė. Panašu, kad tie renginiai ir tie žaidimai prasidėjo dar geros 2 valandos iki rungtynių tęsis ir po rungtynių. Tai jau aišku labiau aktualu galbūt sirgaliams. Žaidėjai aišku keliaus poilsiui ir ruoštis kitoms rungtynėms. Jos jau savaitės viduryje. Algis Jankauskas. Na, dabar jau tiesiog laukia rungtynių pabaigos tiek vieni, tiek kiti. Klaipėdiečiai galbūt netgi per anksti truputį pradėjo laukti tos pabaigos ir gavo dar vieną įvartį. Na, reikia, aišku, dar paminėti 10 rungtyniauja Neptūno ekipa, kuri bus priversta į Uostamiestį grįžti galbūt ne pačiomis geriausiamis nuotaikomis. 4 pralaimėjimas iš eilės. Lieka su 16 taškų klaipėdiečiai. O čia dar vienas momentas. Ir 3 minutės sužaistos. Dabar Aidi teisėjo švilpukas Kęstutis Bartuškevičius skelbė šių centrinių pirmos lygos turo rungtynių pabaigą.
Ir galutinis rezultatas 4-1. Šiaulių futbolo akademija pratęsė savo pergalių seriją iki 4. Iškovojo 12 pergalę, iškovojo 37 tašką, iki 5 taškų mažina atsilikimą nuo Jonavos ir tuo pat metu didina savo pranašumą nuo trečioje vietoje esančių Vilniaus Žalgirio futbolininkų iki 7 taškų. Nuo Klaipėdos komanda patiria 4 pralaimėjimą iš eilės, lieka su 16 taškų savo sąskaitoje Uostamiesčio komanda. Jos laukia vėlgi klaidų taisymas ir analizavimas, ir tas klaidas ištaisyti ir tą pademonstruoti aikštėje. Klaipėdiečiai galės jau rugpjūčio 4 dieną namuose rungtynėmis su Jonava. Būtent tą pačią dieną savo rungtynės žais ir Šiauliai Gargžduose prieš Bangą. Na, o dar paskutinis žvilgsnis į kitas rungtynės. Gargždų Banga taip pat iškovojo pergalę 6-1 rungtynėse Panevėžyje prieš Panevėžį. Tad du susitikimai pirmoje lygoje, kurie vyko šiandien, jau baigėsi. Šių centrinių turo rungtynių gražiausi momentai jūsų ekranuose. O šias rungtynės komentavęs aš, sporto komentatorius Dainius Černauskas, atsisveikinu iki kitų kartų. Sekite futbolą pirmoje lygoje, sekite futbolą olimpiadoje ir palaikykite visus mūsų klubinius klubus tarptautiniuose turnyruose. Atsisveikinu iki kitų kartų. Iki.
plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Siūlome jums nulį. Nulį paslaugų mokesčių apmokant kasdienę sąskaitas Perlas Go programėlę. Už elektrą, dujas, vandenį ir kitas paslaugas mokėkite nemokamai. Atsisiųskite programėlę Perlas Go. Kai ieškojom sodybos, svarbu buvo vanduo ir neribotas internetas. O žmona man iš namų atsidašė. Na, internetą, ne vandenį. Ir iš tiesų, bitės namų internetą lengva turėti visose namuose. Paėmiau ir atsivežiau. Bitė. Taip lengviau. Fusex. Vytautas po kavos. Vytautas po pirties. Vytautas kavos darimo. Vytautas po maisto. Vytautas vakarienio. Vytautas po sporto. Vytautas. Atgauk jėgas ir mineralus. Stilingas. Paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Radijas Radio Centras.